Rusija toliau atakuoja Ukrainą raketomis ir dronais. Per naujas atakas Charkivo srityje žuvo 4 žmonės, dar 11 sužeista. Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis sako, jog Rusija naudojasi tuo, kad Ukrainai trūksta oro gynybos sistemų. O štai Lenkija svarsto galimybę prie savo šalies sienų numušti Rusijos raketas. Tam būtų panaudotos Lenkijos turimos oro gynybos sistemos. Kartu su mumis LRT radio bendradarbis Lenkijoje Laurynas Vaičiūnas. Labą dieną. Labą dieną. Laurynai, kaip suprantu, sprendimas šiuo klausimu dar nepriimtas, bet kiek rimti yra Lenkijos ketinimai? Reikėtų neskubėti dėl Lenkijos pačių ketinimų. Lenkija apie tai pradėjo svarstyti jau anksčiau ir praėjusiais metais, kai rusiška raketa įskriejo į Lenkijos oro erdvę ir tai pasikartojo, tai ne pirmas atvejis buvo. Ir tuo metu tikrai buvo iš visuomenės pusės didelis susidomėjimas, kaip būtų galima išvengti net ir tų pačių aukų. Priminkime, kad Lenkijos teritorijoje buvo nužudyti 2 Lenkijos piliečiai, kai raketos nuolaužos nukrito į Lenkijos teritoriją. Taip pat Lenkija šią problemą supranta tikrai labai gerai, bet jeigu pasižiūrėtume į oficialią Varšuvos poziciją, tai net ir šiandien užsienio reikalų ministerija jautė pareigą sureaguoti tiek į Volodymyro Zelenskio žodžius, tiek į Dmitro Kulebo žodžius, į Ukrainos pareigūnų žodžius, bet tikrai sako, kad neturi kažkokių konkrečių sprendimų. Tai yra analizuojama iš teisinės pusės, nes teisinė pusė čia yra labai svarbi, už kam atitektų atsakomybė už tokius numuštus, pavyzdžiui, numuštas skeveldras, kur jos kristų, ar už tai būtų atsakinga Lenkija. O kitas dalykas, pats svarbiausias, reikia prisiminti, kad toks sprendimas greičiausiai būtų priimtas viso NATO lygiu ir Lenkija vienašališkai turbūt nedrįstų prisimti tokio tikrai labai rimto karinio sprendimo. O kalbant apie Lenkijos turimus oro gynybos pajėgumus, apskritai, ar Lenkija pajėgi numušti Ukrainos teritorijoje šalia Lenkijos sienos skriejančias Rusijos raketas? Visiškai Lenkijos pajėgumų vertinti negalime, nes tai dažnai yra nepilna nevisiška informacija, kurią mes turime viešoje erdvėje, bet Lenkija pastaraisiais metais modernizavo. Iš pradžių pirkdama amerikietiškas sistemas, tai tos pačius Patriot, priešraketinės gynybos sistemas, taip pat turi didžiulę vystymo, priešraketinės gynybos vystymo programą, o ką praėjusį savaitgalį pasakė Lenkijos premjeras Donaldas Tuskas, būtent sekmadienį, o pirmadienį buvo pasirašyta sutartis dėl 300 milijonų eurų paskolos, tam, kad Lenkija prisijungtų prie Europos dangaus skydo programos. Taip kad Lenkija tikrai labai rimtai žiūri, bet kol kas sunku pasakyti, ar visiški pajėgumai yra, nes kas buvo Lenkijai visada svarbiausia apsaugoti savo miestus, didžiuosius ir kritinę infrastruktūrą, ir nebuvo pasirengta saugoti, pavyzdžiui, Lenkijos Ukrainos sieną, kuri teoriškai nebuvo tokia svarbi kaip kritinė infrastruktūra per Lenkijos didieji miestai. Laurynai, paminėjai Europos dangaus skydo programą. Ar jau aišku, kokie pirkimai planuojami Lenkijoje? Kol kas Lenkijoje situacija yra labai dinamiška, galima sakyti, nes ankstesnė Lenkijos vyriausybė valdžiusi iki praėjusių metų spalio mėnesio buvo labai kritiškai nusiteikusi prieš šią iniciatyvą. Tai buvo visada pateikiama net rinkimų kampanijos metu kaip vokiška iniciatyva ir Lenkų ankstesnė vyriausybė buvo labai kritiška ir skeptiška vokiečių atžvilgių, todėl sakė, kad geriau vysti savo jėgomis amerikietišką įrangą, taip kad kol kas dabar žinome, kad tik tam bus skirti pinigai, bet kokie realūs ir konkretūs pirkimai bus ir kokia bus įranga nupirkta, ar bus pirkta europietiška, ar vėlgi bus bandoma suderinti amerikietišką įrangą prie šios sistemos Europos dangaus skydo, kol kas šios informacijos dar nežinome. Ačiū tau, LRT radio bendradarbis Lenkijoje, Laurynas Vaičiūnas. Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis ir ne tik jis, ir kiti valdžios atstovai nuolat pabrėžia būtinybę oro gynybos sistemų. Ir štai birželio 6 dieną Ukrainos prezidentas planuoja dalyvauti Prancūzijoje vyksiančiuose renginiuose skirtuose sąjungininkų karių įsilaipinimo Normandijoje 80-osioms metinėms. Ir ten Zelenskis ketina prašyti NATO šalių pagalbos, numušant Rusijos raketas virš Ukrainos. Kartu su mumis karybos ekspertas, laidos Mūšio laukas redaktorius Aleksandras Matonis. Labą dieną. Labą dieną, gerbimieji klausytojai. Aleksandrai, dangaus uždarimas virš Ukrainos, tai labiau politinis ar karinis technologinis sprendimas? Tai yra ir politinis, ir karinis technologinis sprendimas, kuris, na, pirmiausia, žinoma, yra pačios Ukrainos rūpestis. Ar NATO turi pakankamai techninių ir karinių galimybių uždaryti dangų virš Ukrainos?
Na, norėdami atsakyti į šį klausimą, pirmiausia, turėtume atsakyti į svarbiausią politinį klausimą, ar įmanoma pamatyti Ukrainoje dabartinėje situacijoje virš jos teritorijos, sakykime, skraidantį nors vieną NATO lėktuvą, ar galime pamatyti ten esančius NATO karius, NATO karinę įrangą, kurią būtent aptarnautų NATO kariai, kitaip tariant, ar alijansas peržengtų tą sieną, kuri yra šiuo metu tarp NATO ir Ukrainos vis dėlto. Tai yra didelis politinis klausimas, kuris iš principo yra susijęs su dar vienu, dar didesniu esminiu politiniu klausimu. Ar NATO kokiamis nors formomis pasiruošusi įstoti į šitą karą, tai yra stoti į Ukrainos gynybon nuo Rusijos agresijos. Na ir šiuo metu tas klausimas yra aiškiai labai ir nedviprasmiškai atsakytas daugelį šalių. Tai yra, kad ne, NATO neketina peržengti, įžengti į Ukrainos teritoriją, kariai NATO tenai nebus siunčiami. Tačiau visgi neatmetama galimybė individualių valstybių sprendimų siūsti tenai NATO karius. Kaip žinome, Prancūzijos prezidentas Emmanuelis Macronas kelis kartus jau yra patvirtinęs tą savo poziciją, kad yra svarstoma galimybė į Ukrainą nusiųsti Prancūzijos karius, kol kas labai neapibrėžta būtų jų funkcija. Neaišku, ar jie turėtų ten dalyvauti kokioje nors mokymo misijoje, ar, sakykime, dalyvauti padedant taisyti tą prancūzišką karinę įrangą, kurią Prancūzija yra perdavusi Ukrainai ir panašiai. Kitaip tariant, tie sprendimai, tos galimos Prancūzijos karių funkcijos, jos yra nepaviešintos, dėl to nėra formaliai apsispręsta ir ta prezidento Macrono idėja kol kas taip plaukėja, ją vienai par kitaip komentuoja kitų NATO valstybių atstovai. Na, Vokietijos pozicija, sakykime, žinoma, kad nebus įžengta, Jungtinių Amerikos valstybių pozicija tokia pati. Na, o Lietuvoje taip pat mes girdime politikų raginimų pagaliau baigti tos svarstymus ir galbūt pamatyti ten Ukrainoje, nusiųsti ten savo karius. Na, taigi, Aleksandrai, bet precedentas neseniai buvo ir tai padarė Jungtinių Valstijų ir Didžiosios Britanijos pajėgos, kai Iranas rengė raketų ataką prieš Izraelį, tada buvo pakelti ir naikintuvai ir beveik visos raketos buvo numuštos. Kodėl tai nedaroma Ukrainoje? Atsakymas labai paprastas, todėl kad tai yra Iranas, šalis, su kuria tiek Jungtinės valstijos, tiek platesnė vakarų koalicija ne vieną kartą įstojo į tiesioginį kovinį konfliktą, ne vienas iki buvo apsikeista įvairiomis atakomis ir kalbu ne tik apie Izraelio, nevadinčiau to nuolatinėmis, bet tikrai dažnai rengiamomis atakomis prieš Irano taikinius. Tai dėl to čia visiškai kitas, galime kalbėti apie visiškai kitokią geopolitinę situaciją. Šiuo atveju kitoje pusėje yra ne Rusija, o būtent Iranas. Ir Iranas nėra nubrėžęs tokių, vadinkim, putiniškų raudonų linijų. Taip, pagaliau reikia pasakyti, kad Iranas ir beje nesinė aviacijos katastrofoje žuvęs prezidentas Raisi, jie yra sankcionavę išpuolius prieš Jungtinių Amerikos valstijų karines bazes Irako teritorijoje. Visa tai yra, na, galima vertinti visuomet kaip adekvatų karinį atsaką. Na, prisimenant nuodijimo atvejus Jungtinėje karalystėje, tai Kremlius taip pat yra jo sankcionavęs. Na taip, bet tie nuodijimai skripališkieji, beje, kaip ir diversantų veikimas, galima tikrai išvardinti, ir Čekijos karinių sandėlių sprogdinimas, ir šnipų bazė, rengimo bazė Alpėse, prie pagarsėjusio Šamoni kurorto ten kažkur Prancūzijoje. Tai visa tai buvo, bet visa tai buvo, žinoma, iki karo Ukrainoje pradžios. Taip, Aleksandrai, bet grįžtant prie dangaus skydo trumpai, ar įmanoma užtikrinti dangaus skydą virš Ukrainos, neįskrendant fiziškai į Ukrainos oro erdvę, o naudojant oro gynybos sistemas pasienyje? Neperdavus tų oro gynybos sistemų arba, pavyzdžiui, orlaivių Ukrainai be politinio sprendimo iš alijanso pusės, iš alijanso šalių pusės,
tai yra dėja kol kas neįmanoma. Ačiū Jums, karybos ekspertas, laidos Mūšio laukas redaktorius Aleksandras Matonis.